vystytojai, tai yra verslai, kurie statosi savo arba kitiems elektrinės. Kokie tie pagrindiniai iššūkiai? Pagrindiniai iššūkiai yra nepalaikymas iš valstybinių institucijų, nes su visais kitais iššūkiais vystytojai gali patys sutvarkyti. Jie gali kompensuoti savo komandos kažkokį tai rodiklių nepasiekimą, jie gali kompensuoti finansavimą, gali kompensuoti produktą, bet įsitraukimo iš valstybės jie niekaip nekompensuos, tai yra politika. Pats turi daug patirties bendraudamas su valstybinėmis institucijomis, ruošiant saulės projektus. Tai papasakok, kokie yra baziniai patys tie higieniniai reikalavimai kiekvienam vystytojui, ką jisai pirmiausia turi žinoti? Baziniai higieniniai reikalavimai, jisai pirmiausia turi žinoti, koks yra procesas, kas po ko seka ir kas yra atsakingas už kokią dalį. Kai yra žinomas procesas, vystytojas turi žinoti, kas tame procese, kaip asmuo yra atsakingas. Jis turi turėti to asmens kontaktus, kad galėtų bet kada su juos siekti. Ir tada jau, kai ateina laikas susisiekti, jis turi vadovautis tam tikrų bendravimo principų. Tai pats, jeigu tai vardinti taisyklėms, tai pirma taisyklė būtų vystytojas niekados nėra teisus. Bet vystytojas visada yra kaltas dėl to, kad bando inicijuoti kažkokį tai procesą ir vystytojas pageidautina, kad daugiau niekados nesikreiptų pakartotinių klausimų į tą pačią instituciją. Tai tokie būtų principai. Kaip supratau iš tavo pristatymo, kad vystytojas visą laiką turi minti slenksčius ir vėl. Ar būna tokių procesų, projektų, kai viskas pavyksta iš pirmo karto? Niekados taip nebūna. Galiu pateikti pavyzdį su institucijomis, kurios priskiria projektų vadovus kuruoti vystytojo klausimą. Ir atrodo, su ta institucija įvyksta proceso pradėjimas ir visa tai turėtų automatiškai vykti, nes yra priskirtas projektų vadovas, kuris gali tuos procesus pas savo instituciją sekti. Ir dažniausiai tai atsitinka taip, kad reikalinga sekti ir projektų vadovą, ir su procesus toje institucijoje. Tai reiškia, ir įstaigose, kurios neturi projektų vadovų, reikia sekti, ką ta įstaiga daro viduje, ir netgi tos, kurios turi. Tai reiškia, kad situacija tikrai yra labai bloga, jeigu niekom nesirūpinsi, niekas ir nevyks. Jeigu yra tikimybė, kad kažkas neįvyks, tai ir neįvyks, ar ne? Kaip tada paprastam projekto vystytojui žiūrėti į tas institucijas? Kokių jis turi turėti asmeninių savybių, bendraudamas su jomis? Labai yra iš tikrųjų slidus klausimas, nes asmeninė savybė turbūt būtų proaktyvumas, siekimas pasiekti rezultatą, net jeigu yra susitinkama su visomis įmanomomis kliūtimis. Bet šitoje vietoje yra labai slidus klausimas, nes specialistai, kuriems yra lipama ant kulnų, taip galima pasakyti, jie labai pyksta dėl to, kad jiem kažkas ant tų kulnų lipa. Todėl reikia visados matuoti, kiek galima užlipti ant kulno. Nelipti negalima, nes niekas nevyks, per daug užlipsi, tada bus dar blogiau. Tai reikia labai atsargiai lipti ant kulnų. Trumpai išdėstyk kiekvieno projekto komponentus. Tu minėjai pristatymę, kad kiekvienas projektas turi 4 kolonas. Tai kas yra svarbiausia vystant projektą? Vystant projektą, sakyčiau, pirma kolona būtų, visas projektas laikosi ant 4 kolonų. Pirma kolona pati svarbiausia yra komanda. Tai yra komanda, kuri rūpinasi, kad ir kitos kolonos egzistuotų ir procesai vyktų. Tai yra pamatinis daiktas. Ji gali viską kompensuoti. Antroji kolona būtų produktas, tai yra pati elektrinė, kur jis stovi, kaip atrodo, technologiniai privalumai, kaina, visa kita. Trečia kolona būtų rinka, tai yra kokia bendra yra rinkos atmosfera tiek iš palaikymo pusės, tiek iš paklausos pusės. Paskutinė kolona būtų finansavimas, iš tikrųjų kolona irgi yra pakankamai sudėtinga, nes finansavimą užtikrinti tiek Europoje, tiek Lietuvoje vystytojams yra pakankamai sudėtinga, nes populiariausias finansavimo būdas yra bankinis finansavimas labiausiai prieinamas, kuris yra pasiekiamas tik didelėms įmonėms, kurios taip sakant gali įkeisti turtą tam, kad gautų bankinį finansavimą. Tai tas yra sudėtinga. Bet finansavimą dar galima išspręsti kažkokiu tai būdu. Rinką išspręsti negalima, tai yra pasyvu. Padetalizuok tą rinkos koloną, kuri dažniausiai ir skeldėja. Kodėl jinai skeldėja? Rinkos kolona yra suskeldėjusi, tai galima konstatuoti kaip faktą Lietuvoje, nes rinkos kolona susideda iš 2 subkolonų, kurios laiko pačią rinką. Tai viena iš subkolonų yra laikmetis. Ir laikas sako, kad paklausa saulės elektrinių yra labai didelė. Jos yra konkurencingos
Jų reikia tiek tinklams, tiek žmonėms, visiems jų reikia. Reikia elektros energijos gamybos. Kita subkolona yra rinkos bendra atmosfera, palaikymas iš institucijų. Ir šitos kolonos, aš sakyčiau, praktiškai nėra. Jokio palaikymo iš institucijų nėra. Dažniausiai tai yra tik tai papildomos kliūtys vystytojams. Kiek tu priskaičiavai raudonų vėliavų, kurios egzistuoja institucijų reguliacinėje kolonoje? Aš jeigu taip iš tikrųjų skaičiuočiau visas raudonas vėliavas, tai aš sakyčiau, užsibrėžčiau tikslą 100, tai tikrai surasčiau. Tikrai surasčiau, bet pagrindinės, manau, buvo išvardintos jau gal buvo apie 10. Ir kokios, kur yra pačios skausmingiausios? Pačios skausmingiausios iš tikrųjų yra į 2 grupės galima jas būtų išskirti. Tai visos su institucijomis susiję klausimai, kurie yra labai pasyvūs ir dažniausiai reikalingas labai aktyvus vystytojų įsitraukimas, kad klausimai kažkokie tai judėtų. Ir kitas yra skausmingas klausimas prisijungimas prie tinklų. Ir šitas klausimas yra sudėtingas dėl to, nes tinklų operatoriai dažniausiai nenori, kad kažkas prie jų tinklų vystytųsi. Kaip ir kolega Gediminas iš SolarEdge minėjo, rangovų dažnai būna principas darbo padariau ir pamiršau. Lygiai tas pats egzistuoja ir tinkluose. Dažniausiai rangovai padarė, viską sutvarkė ir pamiršo. Dabar mes ateiname į seną ūkį su nauja elektrinė, turime viską pakeisti. Tai tokioje situacijoje, ką tinklų operatorius galvoja? Tinklų operatorius galvoja, reikia kažkaip padaryti, kad jie bekeisdami nesugadintų ir kad kai prijungtų, viskas veiktų gerai. Ir tai turi būti iš pirmo karto, nes jeigu reikės kažką papildomai daryti, tai aš pats mokėsiu, aš to nenoriu daryti ir net negaliu daryti. Tai dėl to yra sudėtinga. Dėl to ir tas lėtumas, ir tas atsargumas, ir tas pastovus, labai kritiškas projektų vertinimas. Ne? Tikrai taip. Tai galima būtų pamatuoti rezultatu, tarkim, projektų tikrinimo skaičius. Kiek iš kelinto karto projektai yra suderinami su operatoriumi. Tai aš sakyčiau dabar taip, iš lubų pasakęs, kad kokie 5-7 kartai tai yra normalu. Ką tai reiškia, tai yra tikrai labai daug. Gerai, pabaigai, Jonai, kaip tu įsivaizduoji idealią saulės projektų rinką tavo akimis? Ideali saulės projektų rinka. Aš sakyčiau, ideali saulės projektų rinka tai būtų ta, kurioje visuomenė žino apie saulės projektus, kaip jie atsiranda, ko reikia, valstybinės institucijos palaiko, vartotojai siekia įsigyti ir vystytojai yra kompetentingi.